Okay. O dabar eisim, nežinau, ar aš visą pažiūrėsiu per valandą. Aš net nežinau, iš viso ar aš žiūrėsiu šitą, nes aš net nevizuoju, kas čia bus. Bet jo. Intervas kanalas, kur. Kur video tiesiog tematikos. Aš nežinau. Lietuviška pirtis, okei, okay, bioenergetikas Ernestas. Tada permanentinis makiažas ir kosmetologija. Čia tiesiog. Jo, nežinau. Bet šitas video Vilija Lobačiuvienė. Ateitis, aiškiaregystė, karma, likimas. Ok. Sėkmės mums visiems. Anda. Jūs turite pakankamai daug žinių vairiais klausimais. Jūsų labai įdomu klausytis. Man smalsu sužinoti apie ateitį. Kaip galima ją būtų numatyti ir kokie būtų ateities numatymo būdai? Ateities numatyti negalima, visi, kurie taip sako, yra melagiai arba šarlatanai. Jo, atsakiau. Ai, čia bus kitas atsakymas kažkoks? Oh. Jeigu kalbėti apie tai, kad ateitis yra paslėpta ir mums neduota žinoti, tai išeina, kad daugelis religijų, ta pati krikščionybė, kategoriškai draudžia žmonėm burtis. Bet nepaisant šitų draudimų, žmonės būrėsi, jeigu kalbant paprastai, primityviai, būtiškai. Būrėsi. Tai yra bando praskleisti okay. šydą ateities. Dabar prasme, nu, mes galim nuspėti jo ateitį, kad jo, kaip sako, rytoj bus antradienį, žinai, ir panašiai, jie čia ne apie tą kalbą. Jie ne apie tą kalbą. Jie kalba apie kažkokius magiškus procesus naudoti, kad nuspėtum tą, kad tikrai negali nuspėti ir nenuspėji. Bet, okei, okay, paklausom. Taigi, kodėl yra tai draudžiama, sakysim, kodėl religijos visos kaip viena, kaip susitarusios? Be, religija yra nesąmonė ir šūdas, lygiai taip pat, kad kaip ir visi tie kiti tikėjimų paremti kledesiai. Religija draudžia burtis? Aš šito, aš nežinau, religija draudžia burtis? Mes dabar aiškinsimės, kodėl dalykas, kuris net neturėtų egzistuoti ir yra tiesiog vežys, draudžia daryti kažką, kas irgi yra vežys. Nice. Ta sako, negalima to daryti, arba galima daryti vieną kartą metuose krikščionybės, sakysim, kūčių vakarą burtis. Taip, arba jau ten eiti pas kažkokį žmogų, ne kasdieną, tik atsitikus ypatingai kebliai situacijai nutikus, galbūt už tai būsi nenubaustas. Kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų žmogus nežino, kas jo laukia ir tas nežinomas jį būtent saugo. Tai čia būtų tas pats, kai žmogus nežino, kiek jam liko gyventi ir jis tiesiog šiandien gyveno ir džiaugiasi gyvenimu. Kai jam pasakoma kažkoks diagnozė kaip nuosprendis, jisai jau nebesidžiaugia to, kas netgi liko kito laiko, kol jis gyvens. Todėl mūsų gyvenime, ta, kas laukia mūsų ateity, bus visokių dalykų, be abejonės visokių. Žmonės nenori to girdėti neigiamo, todėl jie eina ieško būrėjų, kuri daugmaž jam pasakys kažką džiugiaus. Ar atsitiko kažkokia situacija, nepriima sprendimo, neturi jėgų išlaukti, nerimauja ir eina kažkur tikėdamasi, kad išgirs gerą naujieną. Bet taip nebūtinai būna. Kartais gali būti už to širmos visiškai didelis demonas, kuris tavęs laukia, didelė bėda. Ir mes, netgi patys stipriausi žmonės, esam nepasiruošę šitai tiesai. Todėl tiesa gali žmogų nužudyti. Ja, čia beje niekur tiesos nėra, kaip tiesą kalbam, tai tikrai ne apie šitus tikėjimus, bet okei. Okay. Tai yra faktas. Be, aš tikrai, bet čia brutalu yra, kai tu, nu, aišku, jinai tiki, nuo širdžiai jinai tiki, kad ta, ką daro, čia yra kažkokia teisybė ir, nu, ir, tipo, viskas faktai vos ne. Bet kaip įdomu, iš tikrųjų, ateina pas tave žmogus ir tu tiesiog pagal savo, nu, va, čia vėlgi pagal, nu, nesąmonės paskaim kažką blogo, kur tu neturi jokių įrodymų tam. Bet problema yra ta, kad tai yra taip giliai nuėję, kad jinai ten, nu, save jau, jie, nu, jie visi gali save įtikinti, nes jie praėjo 25 kursus, žinai, daug metų mokosi to. Dabar tas yra niekom nepagrįsta nesąmonė, bet jiem atrodo, kad yra pagrįsta. Ir atrodo, kad yra rimta, nes taigi kursai yra, ir jie praėjo, ir jie mokėsi, ką aš gali reikšti, žinai, nu, jo, čia yra tiek daug procesų, per tiek daug laiko veikia pas jos galvoj, kad jos pastyti dabar į nepalaužimą poziciją ir jie įsivaizduoja, kad jie, nu, kažkokia tikrovė žino, kad čia jau niekas jam nepadės niekad gyvenime.
kur ten jo įtikėjimas jau tas yra taip giliai, nu, kad niekur tu net negalėsi, viskam turės atsakymus. Ką tu ten galėtum jų be paklausti, kaip geras plokščia žemės, viskam turės atsakymus. Jie bus, nu, nelogiški kažkokie arba neteisingi, bet jiems bus logiški, jiems bus teisingi, nes viskam yra atsakymas ir viskas kažkaip susiriša į pasaulėžą, žinai, kur bus dalis teisybė, žinai. Part truths ir tada sujungtai tokia didelė teorija, didelį vokvių. Tai yra faktas. Tai reikia sakyti žmogui tiesą. Jeigu pas mane žmogus prašosi daugiausiai, įsivaizduoja, kad aš esu būrėjai, aš nesu būrėjai, aš esu ragana, aš esu ekstrasensas, aš esu parapsichologas, aš manualistas esu. Psichologas, bet aš nebūrėjai. Na, aš, aišku, būrimas šiuo atveju tai yra ateities spėjimas, spėjimo būdai įvairūs, arba tiesiog galėjimas pažiūrėti ateitį. Bet be abejonės yra situacijų, kada žmonės priimu tokias klausimais, jeigu jie nenori net smalsumą tenkinti ateina pasiburti. Kiekvienas pasiburti ir baigėsi burti. Ir baigėsi liūdnai dažniausiai. Bet jeigu žmogus tikrai pasiklydės, tai yra daug. Žinai, aš galėčiau būti geresnis būrėjas už ją. Jeigu ateitų žmogus ir sakytų, kas manęs laukia, sakau, mirtis. 100% teisus bus, 100% būsiu teisus. Labiau negu jinai. Nes visi žmonės mirs, true. Galybė pačių įvairiausių ateities pažiūrėjimo būdų, tai yra legalių, netgi sakysim, pakankam, tai yra delnai, pavyzdžiui, delnai žinystė, chiromantija arba chirologija. Mūsų delnuose ne vieno žmogaus neatsikartoja linijos. Tai yra unikalu. Visos skirtingi piešiniai pirštų, tai yra unikalu. Linijos pagrindinės yra kelios, bet iš tų kelių linijų galima daugmaž pasakyti, kas bus svarbiausia, į ką jis orientuotas bus žmogus savo gyvenime. Chirologija arba chiromantija, delnai žinystė, tai yra sakoma, kad tai yra dievo atspaudai, mūsų delnuose įspausti, skaityk, žiūrėk. Ir tai, kad tu matai, tu linijų nepakeisi. Žmogus, sakau, aš tavo linijos nenuperpiešiu, jinai yra tokia ir tikėtinai tau, vat, į tą nereikia labai daug investuoti energijos, šitas tau dalykas ne tau. Tu turėsi tiek vaikų, tu turėsi tiek santykių, santokų, dar ko nors, tau esi iš prigimties tau seksis menas arba verslas, arba tau iš tikrųjų neduota. Ja, jokie dryžiai ant rankos, nieko to negali pasakyti. Jokia kombinacija duomenų tų tipo to negali pasakyti. Nei tavo dryžiai ant rankos, nei horoskopas tavo, nei kavos tirščiai. Kiek tu bepridėsi kombinacijų, nieks nepasakys to. Viskai nieks, tai neparimta visiškai niekom, jokių procesų, kuris patikimas ar gali atkartojimus rezultatus parodyti, tai visiškai nieko neparimta, tai jo, būkit tikrai, jeigu išsižydelno kažkada kažkas būrė, tai yra visiškai pistelai. Ten to, ir tu nevark, nes tau neduot, nevark. Visi matom spalvas, formas, girdim garsus, suvokiam pasaulį skirtingai. Jo, tai vadinasi subjektyvumas, yra procesas, kuris realiai bando išsiaiškinti objektyvų realybę, objektyvius dalykus, kurie iš tikrųjų egzistuoja, o ne subjektyviai suvokiami. Ir tas procesas vadinasi mokslo procesas. Šarlatanai, kurie interpretuoja belenka belenkaip ir pardavinėja tai kaip kažkokias žinias arba būrimus ar panašiai, tai yra šarlatanai ir apgavikai. Jie tikrai nežino nieko, o kad mes visi matom viską skirtingai, jo. Bet, pavyzdžiui, kai mes matom spalvas, kas yra spalva ten, pavyzdžiui, mes žinom, kaip veikia tie procesai, žinom dėl mokslinio proceso atrastų dalykų, mes žinom, kaip veikia rega mūsų akims, mūsų akis priema šviesos signalą, kas yra šviesa į akis, mes žinom tada, kaip smegenys suvokia ir apdoroja tą ir tada vat, kokio dažnio, mes žinom, kas yra šviesa, kaip jinai vibruoja ir tada kokio dažnio, nuo ko atsispindi. Mes žinom tos dalykus, kaip tai veikia, ir tada mes galim sakyti, kad va, žmogus, pavyzdžiui, pas kurį yra tokios ir tokios va, akis, o pas daugumą žmonių yra panašių principų veikiančios akis, jos mato tam tikrą spalvą, kurią smegenys interpretuoja šitaip. Yra visokių niuansų, skirtumų, bet mes suprantam šitą procesą ir žinom, kaip tai veikia. Tai yra mokslas ir tai yra žinios. Jeigu ateina ir kažkas sako, o mes visi skirtingai matom, dėl to daro savo išvadą kažkokį. Čia jau nėra mokslas, čia nėra realybė, čia yra paistalai. Dryžiai ant rankos tiesiog proto užprognavimas, placebas ir tiek. Tai yra paistalai ir nesąmonė. Tai jo, apie tai ir kalbam. Viskas gali būti užprogramavimas, proto, placebas ir tiek. Bet tai nėra placebas. Tai yra aktyvus paistalų stumimas žmogui, kuris yra patiklus ir jisai patikė tom nesąmonėm.
Bet jo, tai yra paistalai, o tai, kad mes matom skirtingai, čia nėra argumentas, jis niekam nepasako, nieko nepasako. Vieni klausosi, kiti negirdi. Kiek galima iš tų delnų pasakyti? Viena linijos, mūsų delnų linijos skirtingos, abiejų delnų. Nieko negalim pasakyti. Ir atitinkamai tai nu, mums sufleruoja į tai, kad viena linija, kiek mes galim įtakoti vieną delnę, kiek aš galiu įtakoti savo likimą, kitame delne, kur aš nieko nepapėjau, jau gavau tą likimą. Mm. A, čia klausimas jau apie karmą likimą lemti ir tai, kiek mes ją galime keisti. Jeigu žiūriu į ateitį, tai aš sužinojus, kas iš to. Aš noriu tikriausiai kažką keisti, ar man tiesiog ramiau bus išlaukti. O gal ateitis bloga ir man neramu. Jeigu žmogus atėjo pas mane, aš matau, kad jo klausimas, jo noras neigiamai bus neigiamas, atsakymas neigiamas. Jis ne, jam nepavyks teismo procesas, nedustos. Jis reiškia, aš matau, kad jo laukia labai nemalonus dalykai ateityje. Okay. Aš kaip parapsichologas, kuris turėčiau padėti žmogui, neišėjti, neišleisi jo sugniuždytų dar labiau, aš turiu rinktis arba meluoti jam, nes tiesa jį užmuš, arba meluoti savo, aš turiu du variantus, dėl ko aš ir nemėgstu jų jokio iškiregišių, ypač jūsų, kortų būrimų ir visą kitą. Tokia dažniausiai aš negaliu jam pasakyti to, ko jis iš manęs tikisi, aš priversta meluoti, šiaip patologiškai nemėgstu meluoti. Tai baigėsi tuo. Tai todėl, kad ateities spėjimas yra prognozės dalykas liūdnas. Ar tai būtų orų prognozės, ar tai... Taip pat netikras, bet orų prognozės yra visiškai priešingas dalykas. Tai yra mokslas. Dabar kiek tikslumas sudėtinga, nes labai labai daug kintamųjų yra ir labai net galingiausi kompiuteriai sunku prognozuoti. Bet orų prognozės, jos vis tikslesnės darosi ir geresnės su technologija ta pačia. Jau dabar, net jeigu kartais... Mato, kaip, nu, vėlgi, žinios, mokslas, mes žinom, kai ten, nu, mokslininkai žino, tie meteorologai, kaip jie vadinasi, jie žino, kaip ten susidaro, kokie ten tornadai ir panašiai, ir jie gali kartais net parom iš anksto perspėti, kartais užtenka 10 minučių iš anksto perspėti, bet tai neparemta delnų būrimų, neparemta kažkokiais spėliojimais, tai paremta duomenim, tai paremta moksliniais duomenim, faktais, kuriuos žino tada, jo, ir tada gali labai edukuotus spėjimus daryti, kurie turi pagrindą tam. Bet jo, čia parapsichologija, čia yra viskas pseudomokslas, ten jokių standartų netitinka, tai yra viską nesąmonė, irgi kledesys. Damn. Jo, man yra liūdna, kad tiek daug žmonių, nu, ne, gal ne tiek daug, bet iš tikrųjų daug žmonių galvoja, kad jinai sako dalykus, kurie, nu, čia yra vienas iš būdų, kaip pažinti pasaulį arba sužinoti kažką, bet čia nieko nesužinai, nes žinios yra žinios. Čia tu ką gauni, va, tą tikėjimą. Vienokia ir kitokia forma tu gauni tikėjimą dalykais, kurie neegzistuoja. Tu gauni pasaką. Ekonominis ar politinis prognozės dalykas keblus. O čia irgi prognozės. Tai yra, nėra 100%. Taigi, aš žinau, ko žmogus ateina, jis ateina galvodamas, kad jeigu jis atėjo pas mane, aš jam padėsiu. Ir jeigu skambina, vat, sakysim, vakar moteris, kuri tikrai man išvardino, koks jos periodas gyvenime yra baisus, sakysim, tikrai baisus. Vienas po kitų bėdus eina, aišku, jinai įtarė, kad gal čia prakeiksmas, gal čia kerai kažkieno nužiūrėjimas iš Čia beje tikėjimo nuodas tas, kai tu savo problemas eini spręsti arba pas vat, skamerį vat, šitokį, arba pas kunigėlius, kurie pasinaudos tavim, arba iš vis. Čia yra, nu, kai tavo smegenys yra tikėjimo. Ir čia yra tas coping mechanizmas, kur tu nežinai atsakymo, nežinai kaip žinoti atsakymą ar kaip surasti atsakymą, tu negali išgyventi kitaip tos traumas, terapeutų, psichologų ar kažko nėra, tau yra tiesiog per sunku, nežinau kaip žmogui suvokti, kad tiesiog yra random, tau galėjo random nepasisekti, nu, daug dalykų atrodo tokių visatų, nu, tipo random, vat, kodėl man, žinai, kodėl man kažkas, taip yra, tiesiog gali determinizmu tikėti, kad viskas buvo ir tu tiesiog eksperienciniai ir nieko pakeisti negali, gali galvoti, kad čia atsitiktinumas viską, bet žmonės to negali pakelti ir tada eina ieškoti tų atsakymų ir eina ieškoti atsakymų pas būrėjas, šarlatanus ir panašiai. Jie atsakymų neturi, religija atsakymų neturi, bet jie parduos jums pasaką ir kaip matrisoje galit vieną piliulę gert, galit kitą, galit gyventi sapne ir va tikėjimas tada visas, visi magiški paaiškinimai, viskas jo, kaupimas to the max, jūs gyvenkite toje iliuzijoje ir daug žmonių reikia tos iliuzijos, čia yra tas, ne. Yeah. Pavydo ir eidama, jinai sako, aš ten buvau pas vieną būrėjo, buvo pas kitą būrėjo, ten dar kažką vieną tiek sumokėjo. Etatiniai būrėjų lankytojai čia jau baisu. Ir niekas nepasikeitė, sako.
Aš sakau, tai gal tu galvoji, kad būrėjai yra Dievas, kad tu tikiuos, na, jei susimokėjai ir tau pakeis, tai jeigu tu pas mane ateisi, aš tau nepakeisiu nieko. Ir jeigu aš pamatysiu, reiškia, tu pati turi kažką suvokti ir keistis, arba tavo dabar periodas gyvenime toksai, tai yra Pitagoro lentelės visokias, Pitagoras matematikas, mokslininkas, ne, kuris labai didelį įnašą paliko okultizme. Galbūt, kad jis buvo išprotėjęs, tai mes neturim teisės, nes vis dėlto jo žiniomis ir mokslo teorijom remiamės. Ne, jinai 100%, nu, gal ne 100%, bet jinai duočiau tikrai lažinčiaus, kai jinai įtikėjus visiškai savo šitais marazmais ir nesąmonim. Nesakau, kai pagrinde, man atrodo, didžioja daug žmonių, nežino, kaip reikia žinoti. Žino, kaip reikia tikėti, nes tą mums visur mokina, pasitikėti gal biškiuką, bet jie nežino, niekas apie tai nešneka, niekas to nemoko. Kas yra gera episteminė praktika? Niekas nežino. Niekur mokykloje apie tai nebuvo šnekėta, niekas nežino. Nebent skiria dėmesio tam, skiria laiko tam, pasiskaito, masto apie tai, tada pradedi žinoti maždaug, kaip reikia kažką žinoti. Sakyčiau, 95% žmonių net nežino iš viską, ką aš turiu meni, kai sakau episteminę praktiką gerą ar dar kažką. Tai tokių žmonių yra dahuja. Dabar, tokiam žmogui tu va duosi, nežinau, iš delnų paburt, knygą duosi, kur parašė, kaip iš delnų paburt, žinai, kažkas. Ir perskaitys tą knygą, pasipraktikuos, ten bus parašyti, žinai, kaip tai reikia daryti, kokiais sakiniais gal, nu, ką tai reiškia, ir tada ant draugų, ant draugių praktikuosis. Ir tada draugės ateina, oi, blėt, žinok, tu pasakai, taip ir buvo. Dabar čia kaip horoskopai, žmonių smegenis lygiai taip pat vyks. Galės tu pasakyti 5 dalykus, vienas įvyks, tu dabar tą prisiminsi, ateisi jai duodi feedbacką, kuris dabar sustiprina tavo nežinojimo, tą iliuziją, kurią tu, tipo, paskaitė knygą, pabūrė draugė ir išsipildė. Tavo galvoj, tai yra, tipo, o, įrodymas čia? Tai nėra įrodymas. Bet kai žmogus nežino, kaip žinoti, kaip tikrinti informaciją, procesus, kas yra gera metodologija, tai tu pasakė sakinius, draugas tavo atėjo pasakė, gal tai nėra įrodymas niekam, bet jiem yra, nes jie nežino, kaip žinoti. Ir tu tik ką turi tokį reassurance ir ta, kaip ten tas vadinas, blėt, kur patvirtini savo tikėjimą, o Jėzau, confirmation bias. Tu labiau uždaro tave į tą confirmation bias ciklą. Kad tu dabar tik gavai patvirtinimą, kad čia tu gal kažką teisingą darai. Vėlgi, žmogus nežino, kaip reikia žinoti. Tada tu paėmi gal daugiau knygų skaitai, gal pradė tada jos ten, aišku, apie viską rašo, kad ir delnai susiję, ir kortos, ir ten okultizmai, aš nežinau, kas ten, nu, bet tipo parapsichologijos, jie skiria daug laiko tam. Tai yra 2 metai skiria, 3 metai. Per tuos metus juos išvadino psichais daug žmonių. Daug, jo šarlatanais, medijoje, ten visur vadina. Ką jie daro? Ar jie paukoja savo dovaną, kurią jie ten galvoja, kad turi, ar savo įdirbį? Aišku, ne. Kaip ir geras plokščias žemės, ras atsakymus jiems. Kad jie kažką neteisingai čia daro, jie nežino, bet vėlgi, kaip ir man plokščia žemės bando įrodyti, kad tenais, nežinau, mokslas yra irgi tikėjimas, koks ar panašiai, nes jie nežino, kaip žinoti, jie nežino, kas yra mokslinis procesas ir nesupranta actually, kaip tai veikia, bet jie ras argumentų tam, kad, tipo, sau galėtų įtikinti, save galėtų įtikinti, kad jie vis dėlto neklysta. Pavyzdžiui, ras tokių argumentų, kad mokslas kartais klysta, arba tokių argumentų, kad peer review nėra mokslinio proceso dalis ten, arba kad mokslas turi savų problemų. Jie rastų argumentų, nes kaip ir plokščia žemė randa argumentų, kad galėtų toliau pateisinti savo delūženą. Dabar interneto amžiui tuo labiau tų argumentų yra, bet jinai, aišku, knygų yra ta parašyta, žmonėm visą laiką buvo įdomu. Ypač daug atėjo iš tų laikų, kai net mokslinio proceso nebuvo ir ten tikėjo, kad nežinau, debesis taip ir taip pasirodė, taip ir taip, ir čia tu jau koja susilaužys ir mirsi. Nu, tipo, ten absurdas, bet tipo, arba ten pagal juostas, pagal tą blogą į mokslą, nu, kur net nebuvo mokslo, kurie užrašo, žinai, 15 žmonių turėjo delnę ilgesnius ir tuos brūžius kažkokius ir iš jų ten dauguma mirė. Ir jiem tai yra faktas, žinai. Ir tą knygą parašė išleido, nes tai buvo jiems žinojimas tuo metu, standartas toks buvo. O realiai kas buvo, nežinau, jis patyrė vieną gentį,
ta gentis ten gyveno prie kokių labai pavojingų gyvūnų, jie daug dažniau apskritai mirdavo nuo bet ko. Bet jiem koreliacija šita buvo, čia kažkas yra seni, turbūt talinė. Nu, aš čia aišku sukūriau šitą pavyzdį, bet taip veikia, kai tu nežinai, kaip reikia metodologiją palyginti, ar jin gera, ar yra šališkumas, kai kas yra kontrolinė grupė, kai nežino, kaip tas mokslinis procesas veikia, kai nežino, kaip iš tikrųjų gali kažką žinoti. Ir tu metai iš metų eini, patvirtini savo, skaitai knygų, pati gal pradės skaityti knygas, tau moka pinigus už tai, visas gyvenimas ant to pasitės, tu jau žinai atsakymus į visus galimus ten, nu, tokias mono kritikas, žinai. Tu niekad, tu visiškai tiki, kad tu darai tai, kas iš tikrųjų egzistuoja ir realybė. Tai aš tikrai lažinčiaus, jeigu reiktų, kai jinai tikrai tiki. Jinai tikrai negalvoja, kad čia nesąmonė, aš nesąmonė, sakau šalatanė. Ne, jinai tūkstantį atvejų pagrys, ne pagrys, bet jai atrodys, kad pagrys, kodėl jinai tą, ką daro, tipo yra teisinga ir panašiai. Bet jo, kai čia ilgai šnekėjau, bet jo, man atrodo, kad jie tikrai tiki tais dalykais, kurie va tiek laiko skiria, bet jo, gaila, kad yra viskas delužen, bet... Bet kuras labai domėjęs okultizmu ir numerologija ir skaičių gale ir magija ir bandė atspėti žmogaus likimą per skaičius. Tai kaip paskaičiuoju žmogaus pagal gimimo datą jo, suvedė delną, dar kažką tai informaciją suvedė ir matai, ar dabar žmogaus gyvenime yra tiesiog sunkus periodus, kurį jis turės iškesti, arba jis tiesiog turi gauna pamokas, kuris jis turės išmokti skausmingai, nes paprastai anksčiau negirdėjo. Tai yra... Tada jis analizavus, jeigu žmogus apsiramina ir pradeda keistis pats kažkiek tai, tikėtina, kad jo ateitis tikrai pagerės. Tai šiuo atveju esi toks dievo tarpininkas, kai patari žmogui, ką jis turėtų daryti arba nedaryti, bet ne tai, kad jis atėjo šią, atėjau pas būrėją ir man vėl gyvenimas nepasikeitė, žinokit. Įsivaizduokit. Sakau, kas tu galvoji, kad tu likė mano. Yra žmonės, kurie dalina patarimus. Aš galiu duoti jums patarimą. Eikit nachui, žinai. Kodėl, kom paremtas, ar jūs turėtumėte jo klausyti, greičiausiai nežinai. Jeigu jums daktaras duoda patarimą, kad jūs turėtumėte daugiau judėti, pavyzdžiui, arba ten, nežinau, valgyti ten kokį žuvies daugiau, aš nežinau, kažko tipo. Ar jūs turėtumėte jo klausyti, jo, kodėl? Nes pasirodo, jis turi duomenis, ten, pavyzdžiui, kad, nežinau, koks cholesterolio ar kažko ten, žinai, kiekis mažas, žinai, o tai gali sukelti tam tikrų problemų, tai tom yra moksliniai duomenys ir gan žinomas medicininis faktas, žinai, ir dėl to jis turėtumėt tą daryti, kad savo pagerinti situaciją ir panašiai, tai yra pasiremimas. Ir tada yra aišku šitie būrėjai, kuriems duos patarimus, o tada kuo jie remės, ai, delnų ilgių, kombinacija, kurią kortą atsivertė, koks grūdas, kaip man atrodo, ir tokia interpretacija buvo senoj knygoj parašyta, pala, kuo tu remės? Visiškom nesąmonėm, kur nėra jokio pagrindimo ir jokio atkartojimo. Čia turbūt tas esminis dalykas, kad tų domenų atkartojimo nėra, nes jeigu būtum, tai realiai jie galėtų ir mokslinius veikalus leisti ir panašiai, bet to nėra. Jie nėra niekur išleidę jokių mokslinių tyrimų, kurie praeitų bent kokią kontrolę, testo ar kažką, arba rezultato atkartojimo ten, kaip mes ginčiamės. Tuo tarpu medikas, ten yra daug informacinių atkartojimų ir ten tendencijos, pavyzdžiui, cholesterolis aukštas, jisai tiem žmonėm gali sukelti tokių dalykų ir tai pastovi over and over matosi. Over and over matosi. Tai tie atkartotini rezultatai ir duoda tą tokį edukuotą spėjimą, kad tu gal pavalgyk, nes tas tau tada pagerės ir tada greičiausiai bus geriau, žinai. Bet jo, tie patarimų dalintojai, žinai, Andrew Tate irgi gali duoti visai gerų patarimų kartais. Ten, nežinau, sportuok ir dirbk sunkiai, I guess, tipo, jo, yra gan neblogi patarimai, žinai, ko tu remie, žinai, ten, kaip pradė klausinėti, ar kokius dar patarimus dalinė, ir paaiškėja, kad, nu, kol gerų patarimų įmanoma rasti, greičiausiai tai nėra patikimas žmogus, ir greičiausiai patarimų tų pačių jau geriau iš kitų rimti iš patikimesnių šaltinių, bet tai jo, nes čia ir bus taip, kad greičiausiai jinai duos visai neblogų patarimų. Netgi kai kuriems žmonėms, kur pas ją ateina, nes jinai greičiausiai yra daug laiko tam skyrų, žinai. Jeigu ateis, nežinau, moteris kokia nors, tarkim, turi viršsvorio, nežinau, aišku, dar paklausinės kažką, nežinau, išsiskyrius prieš 2 metus, priaugo svorio dabar nesenai, jie moka, jie jau gali pradėti sujunginėti taškus tokius, žinai, kad tas koldrydimas atrodo, ar kaip ten vadinas, nežinau, kaip ten jie vadinas, nu, kad tipo gerai. Išsiskyrus, galbūt kokia biškį depresija užėmė, galbūt nebeprisižiūri, galbūt tipo, kaip čia, iš tos patirties tu gali nustatyti dalykų visai.
kad tipo, kaip elgesi galbūt, ką daro ir kas iš tikro jai galbūt padėtų. Ir techniškai pasenojęs žmogus nuėjęs ir pas kokį psichologą kartais gali gauti labai panašų patarimą, ką daryti. Ir jie bus iš tikrųjų teisingi. Ir tada tu galvosi, ai, tai čia, nu, tai viskas gerai, jie duoda gerą patarimą, tai kas čia negero, kas negero yra. O kokiu procesu remiasi ir kuom vat apsimeta, žinai. Vienas remiasi, actually, normaliais, nu kaip čia, vat, pasakys tau, žinai, vat, viršsvoris yra blogai dėl tokių ir tokių dalykų. Ten, pavyzdžiui, depresija yra diagnozuojama ir panašiai dėl tokių dalykų. Mes turime vaistų ir viską. Ten, tarkim, ką jinai pasakys, žinai. Čia kosminė energija tavo tokia ir tokia. Čia tavo dryžis ant rankos. Nu, tie paistalai jau prasideda, kur ne tais dalykais tu remiesi, kad tą pasakytum. Tu realiai remiesi dalykais, gal kur, nu, iš patirties, žinai, kad tam žmogui jis taip atrodo arba taip elgės, arba iš to, ką pasakė, kad tai būtų naudinga. Bet va čia ir atsiranda daug melo, kur tada jeigu negaus tokių ženklų, jeigu žmogus, pavyzdžiui, nieko nesakys ir galbūt negausim tokių ženklų, tada žiūrėk ir spėjimai tie tokie nebėra tokie jau geri spėjimai. Bet jeigu tu patikėjai vieną kartą, tu patikėsi gal ir kitą žmogum, kuris nėra patikimas. Čia yra ta va, problema, kai tu pradedi ieškoti atsakymų, bet naudoji blogus įrankius. Tu kartais gali rasti teisingą atsakymą, bet tu negali būti užtikrintas, kad tas atsakymas yra teisingas, o jeigu yra atsakymas teisingas, tu kažkaip sužinai, tu negali žinoti, ar tas įrankis būtinai tau davė teisingą atsakymą, ar ir toliau duos teisingus atsakymus. Nu, žodžiu, jo, ne. Damn, okay. Aš per daug, man atrodžiau. Pirksit. Tai tie turtuoliai nusipirktų bet ką, bet taip nėra. Nei gyvybės, nei sveikatos, nei santykių, nei meilės nusipirkti jie negali, nors pinigų turi. Ateities taip pat. Todėl nuo būrėjos mes žinom, kad, pavyzdžiui, Marija Antuanetė Lenormand, kuri būrė Napoleonui ir jo visam dvarui, jai baigėsi liūdnai. Beveik visiems būrėjams, aiškiai, jiem baigėsi gyvenimas liūdnai, jeigu jie nueina tarnauti turčiam, jiem būrė, kol būrė ir viskas gerai. Ir kai pamato, kad laukia, sakysim, Napoleono 12 metais pralaimėjimas ir tremtis Šventos Elenos salą ir liūnas galas, už tai viskas tai įvyko, tada nusprendė, kad būrėja bloga ir ją uždarė į kalėjimą. Tai tik tiek, kad ten nenužudė tam kalėjime, po to išleido. Tai vat įsivaizduok, jeigu tu pradedi pranašauti, net, nu, matai ateitį liūdną ir sakai, tai tu tikriausiai kaip Kassandra gali vietoj burbą. Ja, nuostabios istorijos, bet jie visiškai nieko nereiškia, baidu, visiškai nieko nereiškia. Čia, žinai, ir vat sakau, turi vat tokių visokių istorijų, va, ten būrėjo, kuri Napoleoną pūrė, išpranašavo jam karo, kad jis praloština dar kažką, iš kur jis tą žinojo, ten ir pranašai, nu visų pirma, čia nieks nėra patikrinta, bet net jeigu jin iš tikrųjų išpranašavo, dabar kodėl, iš kur jin žinojo, ar iš tiršių grinai vandens išpranašavo, ar kažkokia intuicija magiška ir tada va pradė gintis, o kaip iš tikrųjų buvo, ir tada visą laiką paaiškėja kaip X-Files, žinai, skali, visą laiką turėjo tą kažkokį skeptinį tokį požiūrį, ir tada koks gali būti logiškas paaiškinimas, kuris ir yra teisingiausias dažniausiai, tipo, jeigu daugiau actually duomenų sužinai. Ten galėjo būti taip, žinai. Jinai galbūt pasipiso su kažkokiu čuvaku, kuris turėjo inside knowledge, kad blet arkliams duoda šūdina maistą. Ir tada arkliai ten po kažkiek kilometrų bus pavargę ir nu, nepatems Napoleoną. Aš čia sukūriau tik, bet nu tokie random dalykai. Arba jinai, būdama ten, žinai, būrėja, daug žmonių kalbina, žinai. Ir jie jai pasakoja, žinai, kaip tenais nusiteikia skeptiškai ir koks vaibas ten pasiuo, žinai, kad jie ten gal ginklai kokie prastesni. Ar moralė žema, ir jinai, žinai, gali intuityviai, jai atrodys, kad intuityviai, nes jinai negali identifikuoti gal, nu, labai, kurie čia nulėmė tą, žinai, jos nuomonę, kaip ir dabar žmonės, nežino realiai, kur jų nuomonė susidaro, intuityviai maždaug, ai, čia gal tą nugridau, bet, ir jinai susidaro tokį įvaizdį, kad vis dėlto šitas karas nepaeis, ir jinai tada pasako, kad tau nepaeis šitas karas, ir dabar jinai, po 200 metų, ar ten, nežinau, kada net buvo, pasako istoriją, kaip kažkokia būrėja teisingai išbūrė. Ar jinai kuom rėmėsi? Magija kažkokia? Tiršiais, horoskopais? Ar 100 skirtingų domenų ir tokiai pusiau gal net edukuotą spėjimą padarė, kuris buvo paremtas ten liudininkų visokių istorijom? Ar literaliai 2 plus 2 sudėjo, ten nemaitinti arkliai ir blogi ginklai? Nu, kažkas tokio, žinai. Bet jinai pateikė vat, kaip įrodymą ir kaip tokį pastiprinimą, kad tai, ką jin daro, nėra šarlatanizmas.
nėra tiesiog nieko neparemta nesąmonė, tipo. Bet esmė yra, kad jie visą laiką turi kom remtis, va tom tūkstančių istorijų, sutapimų, tiesiog tai nėra tikslu. Ir netgi kai pataikys, netgi kai spėjimą pusiau normalų padarys intuityviai, tai nėra tikslu. Tai yra, yra priežastis, kodėl jis sakys tam tikrus dalykus ir kartais pataikys, bet tai nėra tikslu. Nes įrankis šitas nėra geras. Neveltui yra pseudomokslas, viskas, ką jis daro, yra mažų mažiausiai pseudomokslas. Okay. Tai pranašės, kai išpranašavo Trojos žlugimą per Trojos arklį, viskas iš jos prostitutė padarė po to. Vat jos galas. Todėl pranašauti dalykas yra labai rimtas, labai atsakingas ir netgi pavojingas. Todėl pirmą, pranašauti, neparsiduot už didelius pinigus, man daug moka, aš gerai pranašauju, gerą lemtį, tada aš ją ir padaryt turiu. Pasakyt žmogui, jeigu tu nepasiruošęs priimti tiesos, tai tu atsargiai su pranašystė. Nebėg pas tas būrėjas, nes tikrai nutiks bėda. Nustoja net savo protu vadovautis. Viską bėga, skambina, aš tokiu irgi turėjau. Kur skambina ir skambina, vaikas su kosė, sako, Vilė, negalit pažiūrėti, ar jam ne angina, ar... Va čia yra liūdniausia, va čia yra liūdniausia. Kai žmonės, va čia yra tas tikėjimo nuodas, žinai, kai žmonės netgi savo vaikus gydo, pas būrėja, čia yra insane, kur va tikėjimas užnuodė žmonėms smegenis. Ir kai žmonės užsiminėja tikėjimu, mat jie tada ir turi va tokias va nesąmonės. Ir tada už gražulį balsuos, tenais, nu, ar whatever, kita debilo, arba pas būrėjas jis klaus medicininių patarimų, nes tie žmonės užsiminėja tikėjimu, nes jie nežino, kaip reikia žinot. Čia yra liūdniausia, man turbūt visa ta... Ir galų galia, kai manęs klausė, nu, kad čia ta problema, to tikėjimu. Va, čia yra problema. Tai kenkia ir man, ir jums visiems, nes tai tas tikėjimas kaip konceptas užnuodė žmonėms smegenis, jie nežino, kaip žinot, jie tą žinojimą, ką galėtų turėti iš tikrųjų žinias, pakeičia tikėjimu ir tada va, jos manipuliuoja ir politikai išprotėja visokie ir panašiai, nes jie tiki dalykais, jie nežino, kaip žinot. Nes jeigu žmogus žinotų, kaip žinot, jis už gražulį niekad nebalsuotų. Žemaitaitį niekad nebalsuotų ir ten Vėgelį ir panašiai. Bet, va, yra kas yra. Ar gripas, dar kažką. Aš sakau, galiu, eik į virtuvę, pasimk šaukštą, pralaičiai pražodyk vaiko burną ir pažiūrėsi, kas ten yra. Ir daugiau tu manęs skambyti nereikės. Tai vat, žmonės... Čia yra smalsumas, o smalsumas yra baudžiamas. Turėl religijų dar kartą paaiškinu, kad mes nesam tiek stiprus, kad matytumėm, susitaikytumėm su bloga žinia ir nereaguotumėm. Todėl, nes būdamas stipri, nenoriu žinoti savo ateities, jas vat kiekvieną dieną dairytis, nes aš ją ir taip žinau, o man turi užtekti stiprybę šiandien dar juoktis, jeigu žinau, kas manęs laukia rytoj. Tai vat ne visi nenoriu linkėti žmonėm būti stipriem. Nenoriu. Būkit silpni. Būkit silpni. Nereikia jum per daug, bet kai yra keblios situacijos ir žmogus tikrai pasimetęs, nežino, kokį kelią rinktis. Šarlatanais naudojas, tai jo, kai žmogus yra pažeidžiamas, ar emociškai ir panašiai, tada va šitie visi būrėjai, kunigai, skemeriai, Tinder svindleriai, tie visi teroristinės organizacijos kaip ISIS, jie ieško pažeidžiamų žmonių, kuriem lengva įteikti dalykus, kurie ieško atsakymų, nes jie nesusitvarko su kažkuo, jiem yra lengviausiai įteikti dalykus, kad jie patikėtų tais dalykais. Taip veikia visos tos šudiniausios organizacijos visokios. Ir tiem žmonėm atrodo, kad jie gauna tą pagalbą, kuriam reikėjo, jie gauna atsakymus, kurių ieškojo. Bet vat jie gauna tą nuodą visišką. Vienas tada aisis kur nors eis sprogdintis tada už savo šitą, kitas tada savo vaikus pradės gydyti vat pas būrėjas skambinant. Vat šitas vat pasiekmes aš ir norėčiau kažkaip kaip visuomenė, kad mes pakeistumėm. Kad žmonės, kai jiems yra emociškai sunkus periodas, turėtų kur kreiptis, kuriems suteiks pagalba netikėjimo pusės, ne iš tikėjimo paremtų marazmų. O vat terapeutai, psichologai, kur kažkas bus labiau apčiopiamo. Jo, anyway. Jis gali ateiti pasitarti, pasižiūrėti per bet kokią būdimo atsit. Priemonės žmonės būrdavo iš visko. Iš gyvulių ten papjaudavo, keulę paskersdavo. Iš kasos torių yes. Žinodavo, kokie laukia metai. Ten iš nežinodavo, gyvulio bet, okay. Papjauto žinodavo, kokie metai derlingi, nederlingi. Tai buvo svarbu, nes nuo to priklauso išlikimas. Žmonių ar pasiruošti kam, sausrai, lietui ar kam nors. Ar talės su kapos džiavus. Tai būtis... Iš tikrųjų, dabar galvoju, netgi tas iš kraujo techniškai galėjo būti tam tikri indikatoriai, gal rodikliai. Ten, pavyzdžiui, jeigu jo keulę prapjauna, žinai, ir jie pastebėjo, žinai, kažką, ne visai gal tiksliai ar panašiai, bet pastebėjo, kad jeigu ten
nežinau, kraujas ten ar raudonesnis, ar tamsesnis, ar kažkas, ten, žinai, lauks lėtingas sezonas ar kažką. O realiai ten priežastis kokia nors, aš abie kuriu, bet tipo, nu kaip gali atsitikti tokie. O realiai priežastis buvo, kad tenais buvo sausra, o po sausros realiai ten ciklas ateina daugiau lietau, žinai. Kai vyksta sausra, tam tikros, nežinau, ten vabalai neegzistuoja, nu, nesidaugina, kurie ten žolelę maistingesnę padaro, ar šiaip žolelė pati tampa sausesnė. Ir ta mityba, to gyvulio, ta žolė, nu, jų organizmui padaro tą kraują kokios kitos spalvos. Nu, tipo, aš čia sukūriu visiškai, bet, tipo, būna gamtoj įvairių, va, tokių, nu, chain of events, tipo, cause and effect, kur žmonės, kurie net nežino nieko apie mokslinį procesą, kartais gali atrasti tokius dalykus. Jie gali atrasti, tiesiog, vat, jie nežino tikrų priežasčių. Iš to, man atrodo, plus minus ir ta visa astrologija atsiranda. Kai tu žiūri, stebi ir užsirašinėji, kas vyksta, ir mėgini nuspėti, ir kartais būna va tokių sutapimų, kur tavo atrodo sutampa, bet būtent dėl to. Realiai yra kitos priežastys, kurių tu nežinai, bet tau atrodo, tu susijai ir o, tavo faktas patampa. Bet čia yra va tas dalykas, kur tu nežinai kaip žinoti, nes tau atrodo, kad va šitas pasikartojantis dalykas sukėlė šitą pasikartojantį dalyką. Aš atradau ryšį, bet tai yra tas correlation does not equal causation. Taip, kad gali būti koreliacija, bet ar tas sukėlė tą, čia nėra dar įrodymo pakankamai, vien dėl to, kad atsitiko ir tą sąryšį radai. Nes gali būti įvairių labai daug faktorių. Dabar, kad tos faktorius išsirčiau, reikia vat, mokslinio proceso, reikia geros metodologijos, reikia pagalvoti apie tos dalykus. Todėl yra tie peer review procesai, kur gerai, jeigu tu ištirsi tą, ar gali būti, kad tam tikrus duomenis praignoravai, arba kad kažkaip užnuodė rezultatus ir panašiai. Ok. Nu, jis video apie minėdą YouTube, bet reiškia antiną reakciją, nu, ne, dabar ten planuoju. Iš akmenukų būtis, iš bet ko, iš medžių, iš norėjimų, iš debesų galima, iš ko būtis, žmonės tai ir darydavo. Visada. Nes tai smalsu, aš nesakau, kad tai neįdomu, įdomu. Bet geras, tai mes įsivaizduojam, kad būrimas tai yra kortos. Ir mes kortas. Jeigu žmogu aš ateinu ir sakysim... Čia šitas, šito Malinausko video, jisai tą pasakė, čia tuo geruoju dalykų paremta, bet ten apie ką jie ten kalbėjo, ne apie Bibliją, man atrodo, tas originalus kvotas yra. Jo, ta Library of Babel, man atrodo, Veritasium, kur... anyway. Bet jo, yra šansas, kad jį parašys Bibliją, tai čia taip pat gali spėti daugybę dalykų ir gali spėti kažkiek jų, jie, nu, tipo, jo, kai spėliojimu ir tikėjimu užsiemi, tu kartais pataikysi, jie tiesiog, net kartotini bus rezultatai. Sakyčiau, nu, įčiau į kokį renginį. Nu, jo, ir Valinskas ir sakęs, nes čia gan žinomas, nu, pasakymas. Jie laukia burtų, jeigu aš jiems sakyčiau, va taip atsisėdus, su, tai, žinot, kaip vanga. Ten tas, na, aš nužduokit klausimus. Man atrodo apie Šekspyrą. Jo, Infinite Monkey Theory, man atrodo šitaip, apie Šekspyrą čia tas. States that monkeys hitting keys at random on a typewriter keyboard for an infinite amount of time will almost surely type any given text, including the complete works of William Shakespeare. Čia tas, tipo, nu, kai dirba su matematika, statistika, tipo, kas yra begalybė. Ir kai tu, nu, kai tu kaip matematikas dylini su begalybė galimybių, tada... Įskaitant ir tą galimybę, kad jo, given enough time, jo, čia tokio loginis toks, jo, čia žinomas gan pasakymas, daug kas vartoja tą. Jiem netikėtų. Jiem reikia, va, kad aš dėliočiau kortas. Mhm. Na, figa, jie ten supranta, ką aš dėliojau. Bet jiem jis poksi tas paveiksliukus ir jie nori tų kortų. Vat, vizualizuok jiem. Tai jo, tas suprantu, kad galybė dalykų yra, kai žmonės patys įsitikinam, kad vat, būtent tai, kad tu išdėliojai, vat, čia tai jau yra tikrai ateities spėjimas. O ką tu ten žiūri iš delno ar užsimerkęs, tai tu čia tavo sapalionis. Nebent tu vanga. Aišku, čia yra įvairius ateities spėjimų būdai. Jie priklauso nuo laikmečio, nuo galimybio, nuo epochos, nuo socialinio gyvenimo. Taigi, bet populiariausias, kaip sakau, šiai dienai yra kortos, seniau dar būdavo runos, nes tai senoji kalba ženklų, okultiniai simboliai, kuriuos galima skaityti, tai labai įdomu. Būtų kažkas panašaus į Ošo kaladė, kur yra meditacinis labiau kortos, kurios nenusako eigos, įvykių sekos, bet nusako, kodėl tai vyksta su tavim, kad tu turi suprasti tam periodą. Todėl, dėliojant vienas ten taro, kai kuriems žmonėms patinka fantazijos, įsivaizduok, jeigu mane remtų fantazijos LT, koks čia būtų neįtikėtinas seguai jūs dabar ir galėčiau taip pareklamuoti, bet manęs niekas neremė. Kortas, Ošo kaladė,
ar paprastas kortas Lenormand, arba tas vadinamas čigoniškas, iš tūsų padarius vieną tokį, jeigu žmogus tave girdi, galima pasakyti, ne kas vyks, bet kodėl vyksta priedo dar, kodėl vyksta. Aš kokiu žmogus ateina moteriškė, sako, oi, aš noriu sužinoti apie sūnų, apie marčią, dar apie anūką. Aš sakau, aš tau nesaugumė, nesaugumė, dirbu ne policijoje. Aš turėčiau snipinėti tavo vaikų gyvenimą. Man tu eik su jais pasikalbėk geriau, vietoj to. Ai nesusikalbi, ko tu pas mane vaikštai. Ir ką tu gali padaryti įtakoti jų gyvenimą? Jie gyvena savo gyvenimą, nesikišk. Jeigu jie tavęs jau negirdi, nebendrauja, nesiklauso, tai prie ko čia tos kortos? Aš tai net svaiksiu dėl to. Tu savim rūpinkis. Ką tu gyveni, ką tu veiki. Ir negyventi kitų gyvenimus. Jeigu tu galvoji, kad tavo vaikai tai tavo nuosavybė, tu labai kreisti. Tai yra Dievo nuosavybė, ne tavo. Ir tu įtakosite... Jau norėjau sakyti, jo, čia šitas vat iškarpo, jo, teisingai sako. Bet tada Dievo nuosavybė iškart nubraukiam. Tiek, kiek tau bus leista. Grabaigti. Tu fizinį kūną padarėjai ir tai jį gali turėti. Bet tu daugiau sielos ten nedavėjai. Siela tik atėjo į tavo sukurtą lastelę. Ir siela tau nepriklauso. Ką jis čia pasakė, blėtka? Tu fizinį kūną padarėjai ir tai... Tu fizinį kūną padarėjai. Jį gali turėti, bet ir tik jį gali turėti. Tu daugiau sielos ten nedavė, siela tik... Bet tu daugiau sielos ten nedavė, siela... Tik ateivių tavo sukurtą... Tik ateivių tavo sukurtą lastelę. Sukurtą lastelę. Tiesiog... Viškai nieko nepasakė. Čia yra viškas klidesys žodžiai random. Ir siela tau nepriklauso, tu jį neįtakosi ten per daug, bet, nedaugiau negu tau galima. Nu, tai jis turės paaiškinimą viskam bet, šitam. Priemonės, aišku, gali būti pačios įvairiausios. Vieni rūnom, kiti kortom, treti iš delnus pėkit, iš fizognomikos, tai yra iš mūsų išvaizdus, gestikuliacijos ir visą kitą, iš numerologijos, astrologijos, nu, iš ko nori, visą kiek daugiau tu gali, kiek daugiau tu žinai tų dalykų, tiek tau lengviau. Čia taip buvo grinai, blėt, kaip yra sad, nes vat, realiai, aš įtariu su, tarkim, 8% žmonių, kurie, nežinau kiek procentų žmonių, tipo, jeigu... Ai, blin, jo, man tas trigerino. Ar aš kažko nežinau, ar ne, nes Kim Jong-unas ir pažiūrėjau, kodėl jis yra inas, o ne unas, bet būdavo visada anksčiau gal pasakyti. I don't fucking know. Man atrodo, kad unas, aš pagūrinau YouTube'į, kaip tarti, sako, jun, ten kažkaip, jun. Ja, man tas buvo. Gerai, kažką apie tą norėjau sakyti dar, plemba. Ai, kad jeigu aš kalbėčiau su daug žmonių, kurie atėtų ir sakytų, bet žiūrėk, ten, nu, aš turėčiau kovoti ir, iš, nu, kaip čia, prieš jų įsitikinimus, prieš tų žmonių, kurie atėtų gal ginti, ką jį daro ar panašiai, turėčiau kovoti vėl prieš tos esminius dalykus, kur kalbėjau su visais tai žmonėm, kas yra tikėjimas. Nes mes prieitumėm dalykų gerai, ar tu čia žinai ir tiki, ir čia, tu užsiminėjai tikėjimu, nes čia nėra žinojimo. Nes tada prasidėtų va, tas dalykas, nu, jinai va, padarė kažkokį teisingą spėjimą. Bet žiūrėk, aš irgi galiu pusiau teisingą, tarkim, arba net teisingą spėjimą padaryti. Jeigu aš eisiu, dabar visiems atsakysiu, žiūrėk, ten, nežinau, bigus dikus. Ar tu, ten, tarkim, turi paną, sakys ne, žinai. Ar turėjai paną gyvenime, sakys ne. Ir aš tada atlieku spėjimą, kad tu susirasi paną, statistiškai tikrai likely, ir greičiausiai įsiskirsit su jie. Tipo, okei, okay, nu čia labai toks broad spėjimas, bet jis praktiškai garantuotai išspildys. Statistika, praškai garantuotai išsipildys. Dabar, jeigu vas žmogus kaip jinai mokos tą, studijuoja tą savo dalyką, jie turi labai daug tokių dalykų, kur nu yra indikatoriai tam tikrų dalykų. Ir jie patirties labai daug sukrauna turi. Kai tikrai tam tikrus spėjimus tuos jau atlieka vos needukuotai. Nes, nu, susikraužinai ten ir viršsvoris, pavyzdžiui, ir tenais specifiška gal situacija finansinė, nes vieni turės tada ten turtingesnį vienokį healthcare, kiti kitokį ten, kuriam miestį už... Nu, tipo, tai bus labai daug tokių indikatorių, kur gali pastumti, kad susikurtum profilį žmogaus ir iš tikro galėtum gan taikliai nuspėti net kaip jisai elgsis gal situacijoje tam tikroj. Kaip tu gali nuspėti, kaip kokia, nežinau, 21 metų pana nuvarius į... kaip elgsis 21 metų pana nuvarius ten į kokį festivalį, kur psitransas gros. Tu gali gan neblogai nuspėti, kaip jį elgsis. Tu gali gan neblogai nuspėti ir
kokią kavą gers ir kaip jos gyvenimas atrodys ir ar jinai balsuos ar ne. Nes tai yra tie profiliniai modeliai, į kuriuos šiaip labai daug žmonių telpa. Ir tas buvo tas Cambridge Analytica, kur tipo, jo, jie turi labai tikslus duomenis pagal tavo profilį. Kur tu lankais, ką tu googlini ir panašiai, jie sudėlioja iš daug tokių duomenų, jie sudėlioja gana aišku profilį, ką politikas tau turi sakyti, kad tu ateinančiuose rinkimuose balsuosi. Netgi nustato ten kokią tikimybę, kad tu iš visai įsibalsuosi ar už ką balsuosi. Tipo, va tam yra smė, kad techniškai jinai turbūt ką daro, yra gan edukuotas spėjimas toks gaunasi jos atveju, tipo. Tai, tai jo, problema, kad jo, tie žmonės nežino, nieks nežino. Man reikėtų dekonstruoti visą iš pagrindų žmogaus tą episteminį pagrindą, bet jo. Pasakyti žmogui, tiesiog padėti susigaudyti savyje. Aš manau, kad visos tos priemonės... Šitas klausapas. Žmonės, numerologija, astrologija, dėlnažnystė ir visa kita, tai yra tiesiog žinios apie tave patį. Mhm. Ir kai žmonės mokosi tų dalykų, aš jo sveikinu. Pasimokyki tau lengviau, pažindamas save, pažįsti kitus. Tau bus lengviau. Tai yra tau, kas tau lemta likimo, sužinoti, kas tau lemta, ir vat, negyventi kitų žmonių gyvenimais. Jau gerai. Tada tu saugesnis, tu žinai, kad nu, aš nebūsiu kaip Marytė, onutė. Ar... Žiūrėk, jinai teigia ekstrasensi. Aš jai galiu paduoti signalą, klausyk. Vilija Lobačiuvienė, aš tau paduodu signalą dabar. Per kosminių bangų ir karmos eterį. Susisiek su manim iki ir paaiškink, kaip iš tikro tarti Kim Jong-uną. Gerai. Dabar, jeigu jinai susisieks, mes turėsim 100% įrodymą, kad magija egzistuoja. Jokio kito paaiškinimo negali būti. Jokio kito, guys. 100%, kad egzistuoja signalas ir jinai legit skaito kosminius signalus. Nes jokio kito paaiškinimo negali būti tam. Tai jo, pažiūrėsim. Bet su to žinau, kad aš baigsiu šitą marazmą žiūrėti, nes 9 valandas jau. Jesus Christ. Čia net esmė, kad čia nėra ką labai analizuoti, čia viskas yra klėdesys ir yra gan smalsu ir fascinating iš tikro. Arba video to pažiūrės, ką tu čia nusišneki. Bet jo, analizuoti yra smalsu, kaip veikia va žmonių tas tikėjimas ir smegenis, žinai, ir panašiai. Ir kiek tu gali tiesiog patikėti nesąmonėm ir kaip tau paskui bus sunku išnarplioties. Bet jo, tas dalykas yra, kad realiai viskam yra paaiškinimas. Mes kartais nežinom to paaiškinimo. Bet yra vienas įrankis ir vienas procesas, kuris turi galimybę iš tikrųjų sužinoti atsakymą. Kiti gali netyčia pataikyti, gali nuspėti, bet kad tikrai sužinoti atsakymą yra tik mokslinis procesas su visais savo flaws, kur gali kažkas atrasti, bet yra vienintelis tas procesas, kur tu iš tikrųjų gali sužinoti, kaip yra iš tikro. Ir gali užtrukti labai ilgai. Bet tas dalykas eis į teisingą pusę, į žinojimo pusę. Visi tie kiti procesai, mes neturim nieko geresnio. Visi kiti procesai bus blogi įrankiai, žinai.